pasikeitė valdžia, žinai? Ar tu ko nors tikėsi iš jos? Ką tu jiem pasakytum padaryti gero? Oi, ką be pasakys, tai tikrai geriau nebus. Nu, kad ir, nu, kad ir pasikeitė, nu, bet ką jie pakeis ten? Kaip tai, ką? Nu, ką? Kaip tie turi taip, kad pakeistų? Nu, turi dirbti, bet ar dirbs, nu, nemanau, iš tikrųjų. Tai tada tu man pasakyk, norėtum būti kada nors rajono meras? Oi, ne. Kodėl? Kiek atsakomybė man per didelę tiesiog būtų. O kritikuoti tai gali. O kritikuoti tai visi gali. Bet šiaip nenorėčiau būti mars. Ne. O koks administracijos direktorius norėtum būti? Gal. Nežinau. O kaip tau atrodo, kad tu tada nuveiktumėj? Ne, irgi nežinau, nieką turbūt. Yra lengviau pardavinėti mamytės dažytus kiaušinukus, ar ne? Čia tik sėdė, tik pardavinėjai. Nei atsakomybės per didelis nėra, nei kas kritikuos. Kaip tau atrodo, ar lietuviai mes bijom atsakomybės? Nu, kaip kurie, nežinau. Ne, turbūt nebijau. O gal? Šiuo metu kovas buvo ypatingas mėnuo, pažymėtas rinkimų į rajonų savivaldybės šurmuliu, o balandis naujos valdžios formavimu ir naujosios kadencijos darbo pradžia. Laida Labas iš Kelmės kalbino rajono gyventojus, ko jie tikisi iš naujų rajono vadovų. Aš kažkaip iš valdžių nebesitikiu nieko. Manau, kad Lietuva veikia ir kiti veiksniai, o savivaldybės tai mažiausiai, ką gali padaryti. Nelabai mes kreipiamės į tą valdžią. Ką vietinė valdžia gali nuveikti? Rajonas nieko negali nuveikti. Aš galiu pasakyti, mūsų Bilius tas Kęstutis neblogas yra. Rinkom, nu, ten gal ten Mačernės bus gal geras pavaduotis, ar nežinau, kam dar bus, bet jau taip geri vyrai. Taip, čia daug ko ir padaryti galima, dar reikalinga padaryti, aišku, žinoma. Valdžia yra gera, aišku, kai išrinkta gera, turi praktiką, žinoma, jau jie čia. Ar Vasevičius pažįstams, jau buvęs žmogus, jau ne pirmą kadenciją, tai aišku. Mėri žiūrovai, šiandieną jūs supažindiname su naujaisiais rajono vadovais. Ketvirtąją kadenciją merų išrenkamų Kosto Arvasevičiumi, mero pavaduotojų Kęstučiu Biliumi, savivaldybės administracijos direktoriumi Zenonu Mačerniumi ir jo pavaduotojų Vincu Metrikiu. Gerbiamas merė, jau ketvirtąją kadenciją jūs vadovausite Kelmės rajono savivaldybei. Ar šis laikotarpis skirsis nuo ankstesniųjų? Ir kokius darbus numatote 4 metų laikotarpiui? Kiekviena kadencija turi tam tikrų ypatumų, tačiau tokių turi ir bendrų dalykų. Ši kadencija išsiskiria tuo, kad turėsime įgyvendinti labai daug projektų ir taip pat strateguoti ateitį. Ir aš manau, antroje kadencijos pusėje turėsime paruošti rajono tarybai, teks priimti daug sprendimų susijusių su būsimomis investicijomis kitų laikotarpių. Visi kaimiškiai rajoną gyvena panašiai kaip ir Kelmės rajonas, galbūt tiek įsiskiria Kelmė, kad nedarbas yra šiek tiek didesnis. Tai sudaro tam tikrą galimybę mums įgyvendyti nemažai projektų. Tie, kurie lankėtės Kelmėje, pastebėjote, kad tai ir kaip pagražė miesto centras, ar renovuojami namai, tvarkomas socialinis būstas. Jeigu bus po šio projekto testinumas, aš tikiuos, kad tai bus, tai ir dar bus naujos galimybės toliau gražiai tvarkyti miestą. Būti probleminių teritorijų sąraše, nemanyčiau, kad čia kokia gėda. Pasižiūrėkime, kas yra tam sąraše. Yra ir Druskininkai, ir Ignalina. Prisiminkime, kad ten yra ir Jonava, kur yra ir pramonės įmonių. Taip kad tai yra mums tik tais galimybė gyvendinti projektus. Pastovių vietų, darbo vietų kūrimas yra didžiausias ir šios kadencijos iššūkis, su kuriuo mes susidurime. Ir ne tik mes, bet tai visa Lietuva. Žemės ūkė stambėjant ūkiams, mažėja smulkių vidutinių ūkininkų, patinkęs pačių smulkiųjų skaičius. Žmonės ieško darbo, paslaugų sferoje, dėja darbo vietas netaip lengvai kūriamos, todėl turime gana daug ir bedarbių. Na, antras toksai iššūkis, kurį savo keliu, kad Kelmė kaip miestas būtų
patsai saugiausias, patraukliausias savo gyvenimo kokybę miesto rajono centras visoje Lietuvoje. Kodėl aš taip sakau? Todėl, kad turime visus gerą įdirbį. Tik reikia toliau sėkmingai gyvendinti daugelį projektų. Dalis jų pradėta, aš kalbu vandentakį, nuotekų tvarkymo projektus, mokyklų renovavimo, medicinos įstaigų atnaujinimo ir daugelį kitų, ir aplinkos tvarkymo projektus. Visą tai kompleksiškai įgyvendinus, aišku, siekiant, kad būtų daugiau darbo vietų, Kelmė tikrai yra savo, sakykime, geografinė padėtim labai dėkingoje vietoje, manau, tą šitą galinam pasiekti bendromis, Kelmės miesto bendruomenės pastangomis. Tai trečia sėkmybė, susijusi be abejo su darbo vietų kūrimu, tai yra įvairiausių investicinių projektų gyvendinimas. Šiuo metu vykdome 46 projektus, jie atiduoti, perduoti vykdymo administracijai, tai yra jų dabartinis rūpestis. Mūsų politikų rūpestis yra ruošti naujus, strateguoti, padaryti viską, kad gyvenimo kokybė čia Kelmėje gerėtų. Vienas iš pagrindinių, galbūt ir pagrindinis tikslas, dažnai išsakomas priekrytis merui buvo, praeitą kadenciją, kad per mažai bendrauta su žmonėmis, tai aš manau, kad šią kadenciją tikrai visą ir tarybą, ir ypatingai komiteto pirmininkai, ir mano pavaduotis, administracija, tikrai skirsime daugiau dėmesio bendravimui su bendruomis, visuomeniniam organizacijom, verslo žmonėmis, ypatingai su verslo žmonėmis, nors verslas Kelmėje šiek tiek, sakykime, silpnokas, todėl investicijų teks paieškoti ir iš šalies. Aš tikiuosi, kad tos pasiekmės, ta paieška bus sėkminga. Kad pertvarkytų mokesčius. Galima sakyti, kad tiek neuždirbam, kad mokesčiai ir dar pragyvenimui. Čia tas tai tikrai yra. Kurti pramonę, ką nors statyti, kaip anksčiau buvo mažūnai, kiek žmonių buvo įdarbinta. Ir svarbiausia, į rajono biudžetą atėjo pinigų. O dabar mesgi neturim ūkininkai. Rajonas turi su žmogu turėti kalbos, pasitarimą, viską, o viens nieko nepadarys. Gerbiamas Kęstuti Biliau, jūs politikoje nesate naujokas, tačiau šią kadenciją dirbsite vienu iš rajono vadovų, rajono mero pavaduotojų. Ar savo darbe vadovausitės pareigybių instrukciją, ar turėsite naujų idėjų ir kaip jas įgyvendinsite? Na, pareigybių instrukcija, jinai kaip ir privaloma yra, kad nustatyti prioritetus veiklos ir atsakomybės kryptim. Tačiau kiekvienas iš vadovų, manau, kad perskaičius ir labai daug literatūros, turi būti iniciatyvios ir jeigu tik tai vadovauti saklai instrukciją, tai ko gero bus sausas kabinetinis žmogus. Mes matome keletą tokių labai aktualių problemų mūsų rajone ir kurios susijusios yra su investicijom didelėm ir aišku, tai bus nelengva padaryti. Lūkesčiai yra susiję su Kelmės ne tik kultūros centro renovacija, kur yra prasidėjusi, tai tiek pat labai aktualu ir Kelmės modernaus sporto centro, pramogų centro pastatymo. Antras būt svarbus objektas yra Tytuvėnai ir Tytuvėnų kultūros centro galbūt parinkimas vieta ir pradžia, aišku, šioje kadencijoje ar pažengimas toliau, tai irgi tas poreikis eina jau dešimtmetį ir daugiau. Kitas labai svarbus dalykas yra tas idėjas įgyvendinti, tai švietimo tinklas. Šitą jautrią sritį reikia labai kruopščiai išanalizuoti, įvertinti ir aiškiai pasakyti mūsų pedagogų bendruomenėje, kas, nuo kada ir kaip bus. Ar jūsų prioritetuose yra, ko pageidauja kalbinti žmonės, duokite darbo ir atsigrėžkite į žmogų? Manau, kad didelės gamyklos su keliais šimtais darbuotojų yra labai sunku bus pritraukti šitoje vietoje, bet aš nesakau, kad to nereikia daryti ir tik tai smulkus verslas, kuris turi keletą darbo vietų, kelias dešimt darbo vietų, tik tai gali turėti, sakykime, perspektyvą. Manau, kad mes galime peržiūrėti smulkų verslą. Šiandieną galbūt šitame dar nesibaigiančiame sunkiame ekonomikos laikotarpyje galbūt reikėtų pažiūrėti labiau į patentų kainas ir taip toliau. Na, o kas liečia dėl
atsisukimo į žmogų. Aš manau, kad kada žmonės priekaištauja, kad valdžia neatsisukus yra į žmogų, tai aš bent per 8 darbo metus taryboje tikrai važiavau daug. Tik tai gaila, kad aš ir sakydavau, kad tų žmonių neteina tiek daug. Ir kodėl tada jie neteina, ateitų, išsakytų tas problemas, tą galima girdėti. Tiesiog fiziškai neįmanoma nueiti kiekvienus namus ir paklausti, kas tau skauda. Tai tikiuos, kad čia reikia abipusio supratimo. Labai daug to darbo yra. Čia Kelmė, tai čia iš viso. Nu tai pirmiausia, kaip sakant, kelius turiu biškai patvarkyti, nes aš kur gyvenu, tai baisus keliai tiesiog yra. Nu, paskui su paieškot darbo vietų, kad būtų mieste daugiau. Jau kaip Kelmiai turbūt pusė žmonių yra išbėgę. Gerbiamas Zenonai Mačerniau, jūs esate labiausiai patyręs politikas, tačiau šią kadenciją dirbsite rajonų savivaldybės administracijos direktoriumi. Kokie planai ir idėjos yra jau aiškus jums visai kadencijai ir kaip šiame darbe jums padės jūsų politinė patirtis? Administracijos direktorius tai nėra atitrūkęs nuo politikos, tai yra politinio pasitikėjimo. Tai reiškia pareigybė ir administracijos direktorių tik tiek, kad jau reikės konkrečiai įgyvendinti tuos sprendimus, ką priims taryba, prisilaikant strategijos veiklos programos. Kelmės rajonas yra du prioritetai, tai yra kaimas, žemės ūkis ir turizmas. Manyčiau, kad tos abi šakos vienas su kitas susijusios ir tam tikri žingsniai yra daromi. Kelmė turi nuostabias sąlygas tiek gamtiniam, tiek paveldo turizmui vystyti. Ir šitie dalykai yra kryptingai daromi. Kaip gyverslas prie turizmo. Man ir daugelį čia sėdinčių tenka lankytis užsienyje. Ir matyti, kiek prie kiekvieno turistinio objekto yra verslo. Kelmės rajone dar reikia, kaip sako, apgailestauti, kad iš ties verslas kol kas nepasinaudoja tom galimybėm, kurios yra. Verslui skirtas lėšus, reikėtų pasvajoti, pamastyti, kaip skirstyti, kad atitektų tiems objektams, tiems verslininkams, kurie kūrė naujas darbo vietas. Pas mus atskiri gyventojai, atskiros teritorijos iš tikrųjų tvarkus neblogai. Tačiau neturim nė vienos kompleksinės gyvenvietės, kurios galėtų konkuruoti su kitų rajonų gyvenvietėmis. Ar tai yra sunku? Sakyčiau, nesunku. Manyčiau, kad seniūnai turėtų turėti irgi asmeninius planus, kaip tvarkyti gyvenvietės. O, sakyčiau, tą pastovį kritika valdžiai, valdžios kritika, tam tikrą prasme turėtų pereiti į dialogą. Aš manyčiau, kad turėtų kažkaip pagalvoti apie tas darbo vietas. Ta prasme, tą bedarbystę mažinti šiek tiek, kiek įmanoma. Daug jie turi ką padaryti, aš nežinau, bet jaunimo atžvilgiu ypač. Taigi Kelmės miestas tai yra miręs miestas, kur jaunimui reikia dengti. Aš pati auginu 2 anūkės, kuriuos jau dabar 1 12 klasę lanko, kita 7 ir jau apie užsienį galvoj. Tokie vaikai jau galvoja apie užsienį išvykimą, tai ką reikia kalbėti apie visą tai. Gerbiamas Vincai Metriki, kaip sekasi apsiprasti naujoje kėdėje ir kokius numatote darbus 4 metams į priekį? Kitą dieną po paskyrimo mane dirbti savivaldybės Kelmės rajono administracijos direktoriaus pavaduotojų pareigose. Man teko susipažinti su kolektyvu, su skyrių vedėjais, skyrių nepriklausančiais darbuotojais. Savivaldybės administracijoje pamačiau, kad tai profesionalus skyrių vedėjai. Tikiu, kad su jų pagalba mes galėsime atlikti didžiulį darbą Kelmės rajono žmonėms. Nu ką, jie turėtų daugiau žmonės, man atrodo, žiūrėti biškiuką, daugiau, atsakingiau. Nes tie žmonės labai jau visi žinom, kad labai jau nusivylę yra visi. Nu, šiaip tai sėkmės jiems darbė tik tais, kad jie už mus eitų visą laiką. Nu, jei valdžiai palinkėt sėkmingą darbą darnaus ir kad aišku, kad rūpintumis mumis paprastai žmogeliais, kad mums būtų gerai. Tegul dirba bent neblogiau, kaip anksčiau dirbus ir bus gerai.